Tuo metu, kai teismas turėjo nagrinėti Egidijaus Dragūno bylą, socialiniame tinkle buvo platinamos nuotraukos iš egzotinių kraštų ir kritikuojamas Lietuvos oras bei kainos. Selas posėdį prašė atidėti dėl iš anksto suplanuotų intensyvių darbų. Kadangi tai buvo jau trečias prašymas, teisėja nebesuteikė progos pasiteisinti ir bylą išnagrinėjo be jo, skyrė 120 eurų baudą. Administracinė byla dainininkui iškelta rudenį, kai jis reidą vykdžiusiems pareigūnams rodė nepadorius gestus ir juos ko neveikė. Raštiškame pasiaiškinime dainininkas nesutiko nusižengęs, tvirtino, kad viso labo rodė pirštų iš žvaigždės. Aš jie galvoju, kad jie galėtų nemokėti jiems nei atlyginimo kažkokią, nei mokėtų už jų benziną, o galėtų užsakyti 100 nemokamų taksi. Tai būtų didesnė visiškai nauda, nes jie kaip ir gaudė kiekvieną savaitgalį, kaip ir pagauna, taip ir yra. Atlikėjas sulaikius paaiškėjo, kad pareigūnus Selas įžeidinėjo blaivus už tai, kad vairavo girtas užpernai jam atimtos teisės. Prie vairo sėsti jis negali iki kitų metų. Jokių būdų nesakau, kad vairuoti išgėrusiam yra gerai. Tai yra visiškas blogis sutinku. Bet aš sutinku ir galvoju su tuo, kad ką daro Lietuvos policija kiekvieną kartą, taigi irgi yra blogis. Policijos pareigūnus Selas plūdo ir prieš 2 metus, kai buvo sustabdytas už vairavimo be diržo ir asmens dokumentų. Čia yra normalus policijos nusiminėjai, normaliais reikalais, pažiūrėk. Pasipriešinimas policijai jam kainavo beveik 90 eurų, baustas jis ir už greičio viršijimą. Dragūnas yra pabrėžęs, kad pareigūnai jį nuolat stabdo, nes važiuoja išskirtiniu automobiliu. Ta situacija, aš buvau išprovokuotas ir tai aiškiai matys. Tai va, kitą kartą man įdės Kauno grūdų miltų ir pasakys, kad kokainas tenais, tai ką aš darysiu. Dragūnas gali turėti bėdų ne tik su policija, bet ir su mokesčių inspekcija. Neoficialiais duomenimis Selui nesumokėti mokesčiai, delspinigiai ir bauda gali atsieiti net 200 tūkstančių eurų. Reporterė Dovilė Sabutaitė, Vilnius.